specialioje GO3 laidoje Tangomanai. Už kadro matysite kelionės linksmybės Stambulo oro uoste ir keliavimo nuotykiai lėktuve. Toma Vaškevičiūtė viena mieste ir jos specialios dovanėlės, kol dar niekas neatvyko. Bus pašventinti visi dalyviai. Mindaugo Stasiulio ir Žan Lukos pirmas ištrukimas į centrą. O kur mums eiti dabar? Pirmieji netikėtumai ir bandymai suvokti, kiekgi čia kainuoja steikas. Kavablė kainuoja čia daugiau, jeigu mėsos, tu supranti. Užkadriniai pokalbiai prie taurės. Ir Leono Somovo paatviravimai. Tas purvinas miestas veda mane iš proto. Specialiai GO3. Tangomanai. Už kadro.